Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Sveikiname visas moteris su kovo 8-ąją moters diena. Bet taip, Lietuvos krepšinio lygoje dar viena tiesioginė transliacija. Šį kartą iš pajūrio Klaipėdos Neptūnas namie priima Šiaulių krepšininkus. Įvykti žaidimą. Tačiau šiandieną Vaidamavičius įleido į starto. Rokas Gustys krauno kamuolį iš viršaus. Tikrai netrūko. Vytis Masiulis pirmąsyk pasirodė aikštelėje. O Darren Dorsey pataiko iš toli ir lygina rezultatą. Dorsey prieš Gustį. Rokas ginasi iš paskutiniųjų, bet Dorsey pataiko iš toli. Toliau svečių komandoje rezultatyviausias išlieka Gustys. Sedekerskis visiškai laisvas krašte. Čia gauna tiesiog baudą iš varžovų. Puikus Guščio išties matymas. Kevinas Hardy pelno 2 taškus. 4 taškus. Kaip pirmajame surinko net 34. Čia Martynas Mažeika ir Klaipėdos. Šiame sezone tie skaičiai siekia 83%, o čia Masiulis iš viršaus. Nepataiko ir nesėkmingai užpuola svečiai. O Osvaldas Olisevičius tokiu ramiu veidu. Derinas Dorsey daro lygiai tą patį ir na, turbūt galėtų pamokinti. Padėtas kamuolys Griciūnui, bet tos lėkštutės jis nepasiima. Reikalai persikėlė į kitą aikštės pusę ir čia 3 taškai, kuriuos pelno Olisevičius. Vidutinis Neptūnui jau yra geresnis nei antrasis. Stankevičius nieko nelaukdamas meta iš toli ir pataiko. Panašu, kad to tikėjosi tiek Masiulis, tiek ir Stankevičius. Mariau Furmanavičiaus greitas žaidimas, 2 taškai ir pražanga. Galbūt šis epizodas dar labiau. Sedekerskis pamato Slavinskas, šis visiškai laisvas po krepšių, dedo kamuolį iš viršaus. Patėmė geriau naudotis šeimininkų klaidomis. Po jų 15 taškų surinko svečiai, o čia matas Jogėla. Pataiko. Visevičius iš viršaus, gražu. Tokiu epizodu iš 20 bandymų. Oi, kaip čia yra apvogiamas Masiulis, o Rokas Gustys. Kalva kamuolį iš viršaus. Ta kamuolį užvaldė Neptūniečiai. Metrikiui ragina atakuoti krepšį visi ir turim 3 taškai. Laimė 14-asias rungtynes ir bando įsitvirtinti ketvirtoje turnyro lentelės pozicijoje. 90-70 Klaipėdos Neptūnas švenčia pergalę.